viešoji Europos Sąjungos politika, žmogui irgi pasitaiko kartais nusišnekėti, arba pernelyg paaštrinti kai kurios dalykus. Galbūt tam tikrų tendencijų yra, ir man pačiam labai neramina ta tendencija, kad mes prarandame tautinį tapatumą ir ypatingai jaunoji mūsų karta. Bet kad Europos Sąjunga viešai trintų nacionalinius skirtumus Europos Sąjungos narėms, na, mes tik nesutiksiu su tokia pozicija, nes tada mes jau turėtumėm sakyti, kad štai Portugalija jau senokai stojosi, jau tam turbūt iš viso visi tik tai angliškai ir vokiškai bekalba, Airija irgi prarado savo nacionalinę tapatumą, na, tai nėra šitai. Daugybė problemų, kurios atsiranda mūsų, tai aš sakyčiau, yra susijusi su to, kad, na, vaikiškos augimo lygos. Mes išėjome iš vienos priverstinės sąjungos, mes atsidarėme pasauliui, mums anglų kalba asocijuojasi su pažanga, na, kaip įsivaizduoja kai kurie žmonės, kad ten yra geras gyvenimo lygis, kad ten yra viskas, kas kokybiška, kad tai yra McDonald's, Coca-Cola, kad tai yra kompiuteriai ir visa kita. Taip, tai iš tikrųjų kelia nerimą, bet aš nemanyčiau, kad mes negalime puoselėti tautinės kultūros, būdami Europos Sąjungos nariais. Juolab, aš labai abejoju, ar mes esame įdomus patys Europos Sąjungai, jeigu mes kada nors už 50 metų taptumėm kažkokią angliškai kalbančią provinciją Europos Sąjungos, o ne Lietuva. Ir turistai čia važiuoja žiūrėti ne kažkokių tai, reiškia, pamėgdžiojančių suanglėjusių žmonių šlebizavojimo apie kultūrą, o visgi pasižiūrėti mūsų ypatumų palyginti su jais. Kitaip, na, man pačiam, pažiūrėjus, būtų tikrai neįdomu važiuoti, o matyt tą patį, ką aš turiu namuose arba kitose šalise, ką jau mačiau. Neįdomi tokia šalis. Va, bet kad tokia tendencija yra ir jinai vyksta nepriklausomai nuo mūsų norų, taip ji yra. Bet viskas, ko gero, prasideda nuo šeimos, kai tėvai įsijungia per dienas televiziją, kuri yra nelietuviška, kai tėvai galvoja apie karjerą pasaulinę revoliuciją, bet ne apie savo vaikų užsiėmimus ir to, kuo tie vaikai gyvena, taip ir atsitinka dažnai. O valstybės politika, aš manau, ir toliau turėtų būti orientuota į tautiškumo ir nacionalinio tapatumo įtvirtinimą. Bet vėlgi nesakau, kad mūsų politikai vieną naktį apie tai galvoja. Bet jiems netrūkdo Europos Sąjunga, bet jie galvoja. O galima paprastu Gitanai paprastą klausimą. O Gitanai, kaip jūs jūsų akcininkų būna susitarimą ir susirinkimą, kaip jūs tam pasakyti jums angliškai? Deja, mes kalbame per akcininkų susirinkimus, pokalbė vyksta angliškai, ir mes dažnai net ir kalbame tarpusavio darbiniuose susitikimuose tokia gerokai, na, sugadinta lietuviška kalba, kurioje apstu bankinių terminų angliškų, nes jie sunkiai verčiasi lietuvių kalbą, bet aš stengiuosi tada, na, galbūt kartais ir su ironija, pajokaudamas gražinti kolegas prie lietuvių kalbos. Šiek tiek apie bankus, mes bankų nebeturim lietuviškų, tai yra vienas irgi užmirštas mūsų klausimėlis. Nacionalinės bankininkystės kaip tokios nėra, yra tik tais lietuviai dirbantys užsienio bankus ir viskas, bet aš ne apie tai. Kada aš nebu apie pavojų, arba kitaip, jeigu mes būtume neįstoję į Europos Sąjungą, šiandieną mes galėtume reguliuoti daugelį visuomeninių santykių patys, kaip mums atrodytų naudingiau. Pavyzdžiui, emigracijos ir imigracijos reikalai. Mes galėtume patys nustatyti proporcijas, santykių, ką tik jūs norite. Mes laisvi, kaip nacionalinė suvereni valstybė. Šiandieną Lietuva negali savarankiškai nusistatyti muitų, įvairių mokesčių, imigracinių reikalų, daugelio kultūrinių reikalų, visuomeninių santykių. Pati negali, nes Briuselio įstatymai yra viršesni už Lietuvos įstatymus. Ir dėl to, kai mums procesai pradės jau draskyti akis, na, pavyzdžiui, kad imigrantų reikalas, mes neturėsim jokių teisių ir galimybių varžyti imigrantų srautus. Taip, kaip lietuvių mažai tautai bus reikalinga. Mes šitos galimybės nebeturim. Nes mes atsisakėm šitos teisės. Tikrai, mes sudarysim tą žodį. Kadangi čia kilo biškį iš salės, ar ne, kad mūsų laikas artėjo į pabaigą, jūs norėjot kažko tai paklausyti. Tai jis tik svarbu, aš tai norėjau pamanyti, bet tu gali paklausyti apie tai, apie tą tai, kas standartinį verslą, taip, yra parama, galima traktuoti, kad ta parama nukeliauja
galbūt nepasiekė to efektyvumo, kad aš norėjau tiesiog išgirsti Rolando poziciją, jų siūlymas, kaip efektyviau tą paramą būtų buvę galima panaudoti. Ačiū, didelis klausimas, čia pokalbis kitas. Tai gerai, kadangi tikrai laikas atėjo į pabaigą ir dabar pats paskutinis klausimas ir galbūt visiems mūsų apskritos savo dalyviam ir tiesiog galbūt paskutinis pasakymas, ko dar šiandien norėjau pasakyti. Vis tik tai perspektyva Europos Sąjungos ir mūsų valstybės buvimo Europos Sąjungoje. Trumpai, trumpai to, ką dar nepasakė paskutinį žodį. Tai gerai, jokių problemų, jeigu trumpai, aš tikiu mūsų perspektyvą, net ir Europos Sąjungoje, perprantodamas jūsų tokį kritinį toną, bet daug kas priklausys nuo mūsų pačių. Jeigu mes galvojame, kad ta Europos Sąjunga yra upė, kurią mes iššokome ir jinai neša, ir mums nereikia pastangų tenai nieko daryti, na tai mes galime ir nuskęsti, arba būti išmesti į krantą ir niekam nereikalingi. Bet Europos Sąjunga ir buvimas joje neatima prievolės galvot savo galvą ir stengti savo šalį padaryti gerus darbus, kuriuos įmanoma padaryti, net ir būnant šitą bendrinį. Tai būtų mano toks pagrindinis moto. Mes Lietuva turime pagaliau suvokti save ne kaip Europos Sąjungos naujokai, kurie įsiklauso į vyresniųjų valią ir balsą, o būti drąsesni, ryštingesni, bet tam pirmiausia reikia suvokti mūsų interesus ir jų realizavimo būdą, orientuotis reikaluose ir savo vidaus problemuose ir taip pat Europos Sąjungos galimybių rėmuose. Tada mums viskas eisis kur kas geriau. Iš kitos pusės Europos Sąjungos stabilumas yra ateitis jos pačios, na, tokiu būdu, šia prasme, ir mūsų, kiek mes ten esame ir būsime laimingi ir patenkinti savo narystę, kiek mes norėsime išlikti ateityje narys, labai priklauso nuo Europos Sąjungos lankstumo, nepagarba Europos Sąjungos šalim, bent jau įsiklausimą jų problemus. Gerai, dėkui už nuomonę, visada. Na, pasakyti, kad kaip ir kiekvienas žmogus, kaip ir valstybės, visą laiką turi teisę rinktis, aš galiu pasirinkti, aš atėjau ir kitaip, ir tai yra jų teisė. Dabar, kas liečia mus pačios ir Europos Sąjunga, tai nėra kažkokia tai blogybė arba gėdybė duota atsitreti. Kaip mes su jie elgsime, naudosimės, aišku, reikia turėti omenyje, kad įstodami į bet kokią sąjungą, mes prarandam dalį savo galių ir visi duodam kažkam kitam spręsti. Aš manau, kad Lietuva šiuo atveju yra šiek tiek tokio jaunesnio brolio visą laiką mentaliteto turi. Nu, gal šeima už mane padarys, mus spręs, mes tam eisim ir žiūrėsim kaip. Vietoj to, kad pačiam prisimti atsakomybę prieš save ir atlikti tuos visus dalykus, kuriuos galim pats padaryti. Tai aš linkiu, kad ir to Europos Sąjunga, kadangi mes dabar ten esam, kad mes būtum reikšminga dalis ir bent tiek, kiek galim būti reikšminga ir kad žiūrėtum pirmiausiai savo interesų. Ne. Rugai Rolandas teisingai sako, nereikia mirti, reikia tam kas nors bus geras ir dėl mūsų galvos. Gerai galvoti tik apie, kaip ir su Lietuvos Sąjunga, apie tautinės mažumas, tas jau nieko nebereiškia, tada jis galvoja savo. Mes turim patys saugotis, patys žiūrėti savo interesų, patys su jais už iki galo kovoti ir nenusileisti, bet kokiam kitam spaudimui. Bet tai įmanoma. Tai yra kur kas sunkiau, negu būtum nepriklausomi, bet to reikia siekti, nu, kitaip nieko nebus. Ir išnaudoti tą viską, ką gali gauti geriausiai iš tos Europos Sąjungos, kad būtų kuo geresnė už mūsų valstybė. Gerai, Rolandai, čia dabar Kęstutis susiminė biškį folkloro, tai sako, ten tas šeimos kompleksuotas, paprastai būna trečias brolis, kuris galutiniam pasakai mitologijai tampa pas jų protingiausiai. Kolega Žemelė, jūs va tą, ką šnekat apie Europos Sąjungą, jūs šnekat taip, kaip jūs norėtumėt, kad būtų. Aš norėčiau taip, kad būtų taip lietuvai. Va. Ir aš taip norėčiau, kad būtų taip, kaip ponia Kazimiera prognozuoja ir kalba. Bet dabar žiūrėkite, palaukit, bet kokia yra įvykių logika, geopolitinių įvykių logika. Štai yra Europos Sąjunga, 27 valstybės. Ekonominė krizė parodė, kad neturėdama bendro biudžeto, negalėdama reguliuoti biudžetinių santykių, šitos krizės Europos Sąjunga greičiausiai neįveiks. Bet nepasakė, kaip tai galima padaryti. Palaukit. Ir pagalvokit elementariai logiškai, ar gali egzistuoti kolūkis, kur 27 ekonomistai, agronomai sprendžia patys kasės. Tas kolūkis anksčiau ar vėliau subyra.
Ir dėl to Europos Sąjunga puikiai šiandieną supranta, kad arba šitas darinys evoliucionizuos unitarinės valstybės linkme, vieningos iš vieningo centro valdomos valstybės, arba jis subilės. Apie šitą šneką patys šiandieną Briuselio politologai, šitą suvokė visi. Yra tik du pasirinkimai. Arba Europa byra, arba eina vieningos valstybės linkme. Ir žiūrėkit, kas darosi. Užsienio reikalų ministerija jau atsirado. Diplomatinė tarnyba lygiai greitį nacionaliniams diplomatiniams tarnyboms jau yra, apie bendrą biudžetą jau šnekama, apie bendrus mokesčius, bendrą europinius jau šnekama, ir tik šitokių kelių ir bus einama, nes kitas kelias veda į... Tai yra normaliai paprasta logika įvykių, ponia Kazimiera, kaip jūs nenorėtumėt, kad būtų kitaip? Ir dabar žiūrėkite, einant šito keliu, Lietuvos kaip nacionalinės valstybės galimybės, su kiekvienu tokiu reiškiniu mažės. Ir kitaip būt negali, ką mes čia besvarstytume. Ir dėl to reikia susitaikyti, jeigu mes atsisakom savo valstybės ir tampam folkloru, niekas mums neuždraus šokti tautinius šokius. Ir indienom niekas neuždraus. Bet tai mes dabar supraskim, ko mes norim. Ar mes norim būti folkloras Europos Sąjungoje, ar mes norim būti valstybė vis dar. Nes valstybė tai turi savo atributus. O Europos Sąjunga tik tais arba unitarinė valstybė arba subyra. Nėra kitos alternatyvos. Jūs, ponė Kazimiera, norit kažko trečio, ko būt negali dėja. Jo, Ten šitą galim pabaigti mūsų apsitą sąjungą. Kadangi sugriovėm Sovietų sąjungą ir šitą sąjungą sugriausia. Jeigu bus, tai kažkur pavadėlis. Ačiū visiems už pokalbį. Jeigu pavadėlis bus per trumpas, daugelis šalių nutrūks nuo to pavadėlį. Apie ką aš nieku? Tai mes turime lakstų ilgą pavadėlį pagaminti. Nėra galimybių. Kaip tu šiandieną krizę ekonominę spręsit, neturėdamas galimybės biudžetus valdyti? Skirstas. Kaip jūs spręsit?